Mėly kolegos ir studentai, tegu ateinančios kalėdos būna jautios, šiltos ir gražios, o naujieji metai tegul nestokoja džiugesio, pilnatvės jausmo, būkite sveiki, mylimi ir mylintis. Kolegija kaip organizacija linkiu įgyvendinti visus savo tikslus, iškeltus uždavinius ir pasiekti numatytus planus. Kolegijos bendruomenės nariam linkiu smagių, įsimintinų dienų. Mėly kolegos, mėly studentai, tegul ateinantis laikas skaičiuoja jums dienas kaip dovanas. Tegul aidys kilnaus darbo skambesiu, nešdamas tyrą džiaugsmą, laimę ir sveikatą. Su šventėmis. Gražiausias metas yra švenčių laukimas. Per darbus, per skubėjimą dažnai nespėjame pasidžiaugti ateinančiom šventėm. Tad kviečiu visus stabtelėti, pradžiuginti vienas kitą žvilgsniu, žodžiu, šypsena, o širdyje susikurti kalėdinę nuotaiką. Sveikinu sulaukus gražiausių metų švenčių. Linkiu Jums prasmingų ir svarbių darbų, drąsių idėjų ir atvirumo viskam, kas nauja. Tegul pas Jus niekada netrūksta santarvės, šilumos, jaukumo ir tikėjimo kitu žmogumi. Artėjančių šventų kalėdų proga, kiekvienam Kauno kolegijos bendruomenės nariui norėčiau palinkėti sustoti, įsiklausyti į save, apmąstyti praėjusius metus, o švenčių sukūrėje nepamiršti apkabinti savo mylimus ir artimus žmonės ir dar kartą jiems pasakyti, kaip juos mylime. Ir aišku, nepamirškite tikėti kalėdų stebuklu. Su šventėmis jūs, mėlyjei.